Sveiki, mėly draugai. Šiandien ne pačiu geriausiu oru bus mano žvejyba, bet oro, kaip sakant, nepasirinksi. Nori žvejot, imi ir važiuoji. O be to, su gera apranga ir blogas oras nebaisus. Mūsų palapinė dar paruošta. Taigi, šiandien bandysiu suvilioti ir eis kalba apie didelės žuvis. O tokias. Aišku, dabar prisigirsiu, o pagausiu tokias, žinai. Tai žodžiu, šiandien apie lynus bus kalba. Kaip mato, turim marcipaną. Ir jį maišysiu su mivardžio. Aiškiai, tai tokia serija. Labai daug nemaišysim, kad tik pajaukint. Pajaukint, neprišert. Kaip čia dabar madoja visi kalba. Tai va, turim kukurūzų porą bankių, turim naktinio slieko, turim dar iš prieito žvejybos sliekų. Šiaip kas nematėte, buvo laida karšiai vien tik slieku, tai čia bus nurodėlė, galėsit spausti, pažiūrėt. O ką? Kaip sakant, temsta greitai. Vėlai atvažiavom ant vakarinio kibimo. Taigi, čiumpu, maišau. O jūs, nežinau, kavos susitaisykit. Susirinkau pirmą meškerę. Aš kaip visada, kaip paprastai, slyvutė, švinukas, paprasta plūdė, čia 4 gramų, žodžiu, labai paprastai, kių mandrybių. Ir ką, kablys toks didelis, nu, nėra iš didžiausių, bet jei ką pasididinsiu paskui. Pradžiai bandau jaučiu naktinius liekus sumauti. Gabaliukus nukarpyti. Susgraibau. Suru pavadėlį nenukirpti. Galim ne gabaliuk užmauti. Iškliūčiu, baisi ilga čia krepštaus. O lynai nelaukia, jie įlenkia skubo. Ką, akiptumėt ant tokį skanumyną. Gylį šiaip prie krantą nemažas. Čia, nu, matysi. Virš galvos dar kai. Dar nejaukinau su jauku. Jaukas dar brinksta. Bet aš galvoju, daug ir neduosiu to jauku. Dabar pradžiai kukurūzo
pamytis. Ką antrą meškerį susirinkau, viskas identiška. Tik kabliukas kitas. Ir ant šitos pamėginsim sumauti kukurūzų. Daug. Kukurūzai iš Norfos. Pigus. Tokie biški patežiai. Bet galbūt tiks. Nu ką jau, įsirašiau. Meškerės užmestos. Nu va tik laukimas. Atsigersiu arbatas. Tai va, šiandien mano amunicija tokia va. Skėtis va. Labai fainiai galiu pasidaryti kaip palapiniai. Vėja užgožė. Kuprinė, apie kurią jau šnekėjau. Vėliai va, gali ką nori va pasidėti. Yra 4 tvirtinimai. Ir va, nei puikiai. Tai kuprinė, masalai, 2 kibirai, 2 meškerės ir koliukai. Visa mano amunicija šiandien. Ir klubinis, firminis mūsų podelis. Kas nori tokius podelius turėti, užeikit į mūsų klubo internetinį puslapį. Tai būtų www.fos.lt. Ten rasit visą informaciją, kaip gali tokius podelius gauti. Aš mėgau jos arbata. Yra. Laukiau lyno. Kažkaip karšta. Gerai, viršu. Thank you.
ką jau sutemo. O ką žinau, važiuosiu namo jaučiu. Turbūt pasišersiu tą tašką, kuris buvo aktyviausia šiandien. Iš jojo pagalvau vieną karšį. Pasivaidenu kokiam. Nepasivaidenu. Eik tu savo, nu jei. Būni ir taip. Žodžiu. Tai kur aš čia baigiau? Žodžiu, pasišeru tą tašką. Gal ir čia dar pamėsiu kokį kukurūzų kažko tai. Ir bandysiu atvažiuoti rytoj ryte. Kokį ketvirtą išvažiuoti. Arba keltis ir pusę penkių išvažiuoti. Nu nežinau, matysiu kelintą valandą. Tai va, ten karšį pagavau ir du ešerius. Nu ir čia va, jau kibo kažkas. Bet nepasikirto gerai, tai patys matėt. Tai gerai, šeriuos ir susimatysim rytoj ryte. Tai bus lyn. Sveiki žiūrovai, kaip ir sakiau, turim, atvykom ryte, vakar pasišėrėm, kaip matėt, ir pirmu metimu turim kažkokią tai gan stiprią žuvį. Aš tikiuosi, kad tai bus tulynas. Jėgos tai turi. Taip, tai lynas. Lynas. Yes. Štai dėl ko atvažiavom čia. Koksai. Gražuolis.
Reikia neišsidurti. Vos pats nenuėjau pas linų. O, koks gražus. Panašiai toks pat, jau, kaip pirmai. Masalas, kaip ir vakar dėjau, gabaliukas, naktinis liek, gnaibu. Ir dar, mano dzikai jau susikokonavo. Kai žvejoji laida buvo viena apie sliekus, dabar linam vėl sliekai, tai dzikų nėr kur panaudoti, tai kukonuojasi. Nu, bėga syvai, vilioja, juda, skanumėlis. Tai va, iš po paskutinę lyną dar pagavau ešerį ir jau gan ilgokai laukiu. Atvažiavom 6 ryte, šėrimo nedariau, net jauko nesimaišiau, sakau, nes iš vakar vakarų pašėriau, sakau, gal kaip taip, tai neprašuau ir dulinai iškrapštyti. O paskui tingėjau maišyti sijauką. Bandau taip suvėlioti. Truputį kukurūzų įmečiau. Tai va dabar laukiu, lyg tai kažkas tai bando, lyg sujudina plūdę, bet neima konkrečiai. Paskui truputį dar pašnekėsiu gal apie sistemą. Kaip masalą ant dugno guldau. Tai žinau, ką daugiau papasakot, laukiam toliau. Tikiuosi, dar bus tų linų. Taigi, laukiam.
Gal neužilgo persimėsiu dar. O pagrindas masalas naktiniais liekai, dėjau kukurūzą. Ant kukurūzą jo, nieko visiškai jokio judesio. Tai va tiek šiam kartui, bandom laukti. Tai kadangi laukiam kibimo, nutariau dar pakalbėti apie krepšį, kurį naudoju iš Milardi. Ir nes sulaukiu daug klausimų tiek iš žiūrovų, iš draugų, tai truputį detaliau apie ją papasakos. Tai, na, aišku, naudojimo čia nebus labai švaru. Tai yra keturios kojos. Jie įsistato ir stalas pasidaro ant kojų. Yra kantos. Realiai, jeigu kuprinė truputį taip, niekas nenurėdės. Ir gan talpi. Man tai labai, nu, užtenka daiktams. Toliau, kas labai įdomiai, tai šoninės kišenės. Jos su dviem užtrauktukais. Ir plus galima, va, atsidaro visiškai pilnai. Ir diržai įsiūti, va, yra pastiprinę. Viena diržas ir jis eina iki pat apačios. Tai va čia labai patogu idėjai kažką. Nu, iki pat apačios atsidaro. Ir čia netgi tas pats. Valas dar nevardė, apie jį ateity pašnekėsiu dar. Tai va, tokia to kuprinė. Čia rankinė. Čia irgi tas pats. Iškrito, atsidarė va pilnumoj. Ir sakau, va, jeigu tokį indelį įdedi, tai tikrai didelis kišenės. Tai va taip. Taigi, kur jį įsigyti, šitą krepšį paliksiu aprašymę nuorodą, arba užėkite į www.lakitakal.lt ir rasite tą krepšį ir ne tik, yra daug geros naujos produkcijos Milardi ir tikrai įsirinksite savo tinkamą daiktą. Taigi, šiai dienai tiek apie krepšį. Einam toliau žuvauti. Kalbėjom, sulaukim kibimą. O kas gi čia? O. Geras priešininkas. Nu, tūs buvo lengviau ištraukti, tūs mažesnis, bet... Įdomu kažkur. Lenda. Tu sau koks esi, kiek jau. Vos neapsi.
jau. Kai tas krantas šis vidus. Čia tai buvo reikalų. Jo, mažesnis, bet jau energijos kaip 5 tokie. Fantastika. Tiek ilgai laukiu. Šmurkšt. O ne, bėg. Tai va, tik ką pakalbėjau. Visą laiką prieš vat man kalbant, buvo plūdė taip kilstelėjus. Ir visada jinai laikės pakėlis, nu galvoju, tegu būna. Nes prieš tai lynas, kur užkibu. Lygiai ta pati situacija. Truputį pakėlė ir laikė. Tai, nežinau. Galbūt po truputį jisai bando kilstelį ir, nežinau, mėgaujasi tais liekais. Ir paskui tai gražiai matėt. Gerai, dedam sliekų, metam. Na va, šiandien masalas. Visas naktinis lietas su gabaliukais. Va, gabliukai. Va. Tie patys mano prie to žvybai šnekėti. Ir čia yra 10. Tik jie biškiai yra išdidinti. 10 numeris, va, labai gerai. Lynui. Ir dar aš gaudžiu ant Extreme Feeder šitokių pirmais. Kaip kirtuosi ir tie, bet nutraukiau kabliuką, tai surišau šitą. Dabar sistemą. Sistema va. Švinelį čia. Nu, žodžiu čia. Kas vat, kai va, nusileidžia gylis, čia miškia, visur tų gleivių lyno, o gylis yra, žodžiu, o dar ten aukščiau yra, o, žodžiu, gylis yra nemažas, ir dabar, kai nusileidžia į apačią švinas, vėl taip parodys. Kai va plūdė, stovi. Ir aš taip suprantu, kad mano masalas, o taip guli ant žemės pavadėlis. Ir kas būna, aš taip įsivaizdu, nes dabar vėl taip kibu. Paima, kilsteli ir plūdė biški pakyla. Ir jis čia kramto, valgo, žodžiu, žiaumoja. Ir kai praryja, tada pradeda emti. Nu, aš taip įsivaizduoju. O ar taip yra iš tikrųjų, ar ne? Nes kaip kitai paaiškinti, kai nebiškai kilstelį. Gerai, metam. Žiūrėsim. Gal dar. Gal kokį 3 kilogramų įkabinsim.
Ką, draugai, laikas namom atrodo važiuot. Rezume, 4 lynai, 2 tikrai neblogi, vakar karšis. Tai mano tokia žvejyba, su mažai daiktų, 2 plūdės buvo, viena vienoj pusėj, kita kitoj pusėj. Tai dešiniai pusėj buvo kelis kibimus turėjau, bet tai tikrai ne. Nežinau, kas ten kibo, nes net nepanėjau pakirsti. Tai visas veiksmas buvo šitoj pusėj. Ir čia buvo iš vakaro pagrindė čia šerta. Tai realiai, galbūt netgi aš manyčiau atėjo ant jauko, kukurūzo. Ir jie čia maitinosi ir visa žavis čia buvo sugauta. Toliau. Kabliukus parodžiau, sistemą parodžiau, viską matėte. Dabar dar laukiu paskutinės žuvies, bet greičiausiai... O, kibimas, žiūrėkit, ant tų žodžių. Patempė kelis kartus. Tai kalbant toliau, gal užkips. Tikiuosi dar 5 lyno, bet... Tai va, diena užskaityta. 100% tikrai smagiai buvo čia juos su jais pakovoti. Taigi norėčiau iš jūsų laiko. Būtinai, kas neprenumeruoja, tai būtinai prenumeruokit. Galit varpelį paspausti ir visada žinosit, kai išeina mūsų nauji video. O ką daugiau? Nei žvyno, nei uodegos. Susimatysim kažkur kitoje vietoje, gaudysim galbūt kitą žuvį. Taigi, ačiū, kad žiūrėjot. Iki. Jeigu pagausiu žuvį, įmesiu į pabaigą dar. Ate.